Sveiki, bičiuliai, seniai nesimatėm, ilgą laiką nieko nefilmavau, o štai pirmas toks išvažiavimas. Važiuoju šiandien į Dubysos regioninį parką, kur vyks dviračių žygis, apie 100 km žygio, todėl neperjunkite kanalo, tikiuosi bus labai įdomu ir pamatysime labai daug gražių vaizdų. Kągi, pradžioje buvo labai toks sunkiai pravažiuojamas kelias, tai labai sunku buvo ir važiuoti, ir filmuoti, ir dabar ne ką lengviau, bet jau kelias šiek tiek geresnis, bet labai fainai, iš tikrųjų kvapas labai geras, toksai gaivus, ir šalia kažkoks upelis, pavadinimą apačioj parašysiu kaip visada, o dabar važiuojame toliau po sunkiai pravažiuojamo kelio, pirmoji tokia įkalnė biški rimtesnė, štai ten prieki dar žmonės bando važiuoti. Aš nutariau pirmoji įkalnį dviračių nelaužyti, jėgas pataupyti, nes nuvažiavom dar tik kažkur apie porą kilometrų. Labai sunkiai pravažiuojamas kelias, gerai, kad nelyja. Vos atgaunu kvapą, užlipau į tą kalną ir išvažiavom į žvirkelį. Žinokit, toks pojūtis, kaip po žvirkelio išvažiuoju į asfaltą, taip čia po šitų miško kelių išvažiavus į žvirkelį. Toks didelis atsipalaidavimas iš karto. Šiaip labai geras oras, nėra tokio dušnumo, šiek tiek pučia vėjukas ir saulutė šviečia. Nu tiesiog pasaka. Šilumos yra dabar kažkur apie 24-25 laipsniai, bet kartu su vėju atvažiuojant, kai apipučia, tai labai gera. Pažiūrėkite, kokie laukai ir laukuose zefiriukai. Na ir kaip taisyklė, jeigu būna didelis pakilimas, turi būti ir didelis nusileidimas. Kągi, važiuojam dabar į pakalnę, labai smagiai dabar prasilieksiu, todėl kamerą dedu į kišenę, susimatysime apačioje. Kągi, neilga nuokalnė buvo, štai mes jau apačioje, pažiūrėkite, kaip kelias atrodo. Kai čia šlapia, tai aš įsivaizduoju, iš viso neįmanoma pravažiuoti ir pažiūrėkite upelis, dabar reikės pro tą upelį kažkaip pravažiuoti ir nenugriūti. Tikiuosi, nenugriūsiu ir paskui vėl lipsime į kalną. Na kągi, pirmas sustojimas, visi iš karto nulėkė į parduotuvę, kas ledų, kas limonadą atsigerti, nes tikrai pradžia buvo ne iš pačių lengviausių. Dvi tokias įkalnės didelės buvo, kur teko ir man pačiam pasieiti. O dabar visą kelią, pažiūrėkit, tokio asfalto važiavom. Maršrutas iš pradžių buvo ten kažkur per kaimus, tokiam kaimiškam vietovėm, bet mes važiuojam dabar tiesiai, tikriausiai nukirsim šiek tiek kampą. Tai gal šiek tiek mažiau negu 100 km išeit, matysim. O kol kas važiuojam toliau. Gaila, kamera negali perteikti šito viso vaizdo, bet čia toks nusileidimas ir toks nelygus kelias labai pavojingai atrodo.
Ir va, žmonės jau lėkia, pažiūrėkite, kaip kokiu greičiu leidžiasi. Kągi, važiuoju ir aš. Karvutės visos pasislėpusios po medžiu pavėsyje. O mes į tokį ilgą kalną dabar nelabai stato, bet ir labai ilgą tokį kilom. Todėl dabar esu biškį uždusęs. Tuoj atsigausiu, vėl užkilam į viršų ir greičiausiai vėl važiuosime žemyn. Jau galvojau, kad ne į tą kelią įsukom, kažkodėl visi sustoja, bet galbūt čia tik tais, kad selfie pasidaryti ir rapsų lauke. Štai, pažiūrėkite, kur eina mūsų maršrutas. Kol kas atgal neapsisuka niekas, tikriausiai ten ir turėsime važiuoti. Nu, žinokit, nepatogu viena ranka vairuoti per tokius krūmynus, bet pirmą kartą važiuoju per rapsų lauką, labai įdomus jausmas. Šiaip nėra labai sunku važiuoti, bet aišku, kai vienoje rankoje kamera ir viena ranka te reikia filmuoti ir vairas kliūna už rapsų, nėra taip patogu, todėl važiuoju dabar be filmavimo, o ten pažiūrėsim, kas mūsų laukia toliau. Nu, dar tokios, bičiuliai, atrakcijos neturėjau su dviračiu. Per rapsų lauką važiuoti, vat pravažiavom jau, labai fainas jausmas toksai, iš tikrųjų norėtųsi pakartoti, bet jau visi, pažiūrėkite, nuvažiavo į priekį, aš tik tais va, bevažiuodama, žiūrėkit, gėlių priskyniau, labai fainai, iš tikrųjų, nu taip įdomiai, pabandykite, iš tikrųjų verta pabandyti, reikia surasti, kur pravažiavus žemės ūkio techniką, ir tomis vėžėmis važiuoti, nebijokite, tik tvirtai laikykite vairą. Labai įdomus jausmas, kai visą kūną glosto aplinkui šitie rapsai. Ir nėra taip sudėtinga važiuoti, kaip atrodė iš pirmo žvilgsnio. Tiesiog važiuoji tvirtai, laikai vairą ir netgi išeina ir paminti ir neįsipina į dviratį tie rapsai. Labai fainas jausmas. Matau priekyje, žmonės maunasi batus, tikriausiai teks dabar brysti. Dar pastebėjau vieną dalyką, nežinau, kamera perteikia ar ne. Pažiūrėkite, nuo rapsų kokie žali pirštai, važiuojant taip daužiasi ranką. Aš batų nesimausiu, pas mane seni batai ir žiūrėkit kojos kokie žalios. Ir batai, kaip tik viskas nusiplaus, ir kojos, ir batai, ir su šlapiom kojom galėsiu važiuoti ir tokiu puikiu oru tikrai greitai išdžius viskas, pažiūrėkite kokia saulutė. Dangus praktiškai be debesėlio. Šiandien ir įdėksiu labai smarkiai. Kągi, brendam. Pravažiavom dabar miškelį, čia tokia įkalnė buvo, bet labai skaniai kvepiantis miškas. Toks kaip pušynas, nors čia labiau eglynas, toksai mišrus miškas, bet labai skaniai kvepia, netgi toks kaip grybų aromatas, nežinau. Čia gal kokių baravykų būna ir rudeniop jau, ar į vasaros pabaigą, bet labai skanus kvapas. Gaila, kad negalima perteikti per monitorių, per ekraną, bet patikėkite. Gan ilgą laiką jau važiavom į viršų ir pagaliau privažiavome, pažiūrėkit, ten į apačią. Nežinau, koks čia bus nusileidimas, tikrai ne 6%, tai bus daugiau.
nes žmonės netgi vat nerieda, o tiesiog bando stumtis palengva tą dviratį. Na, o aš išbandysiu stabdžius, nes pasikeičiau dabar naujas stabdžių trinkeles, turėtų atlaikyti. Au, čia žiūrėkit, dilgelės, vat, ir pakraštyje dilgelės auga, ir per vidurį jau per koją šiek tiek gavau, sakau, kas čia man kanda, pasirodo dilgelės, bet labai fainas keliukas, toks labai gaivus pavėsės miške. Kągi, važiuojam toliau, šiek tiek atsilikau nuo grupės su tais filmavimais, reikia dabar prisiryti šiek tiek. Pažiūrėkite, kokia karvutė guli ant saulės šildas, jo jos draugė stovi štai ten pavėsėje. Eik, karvutė, į pavėsį. Ten biški geriau, neįsi. Aptingo visai ant saulės. Gerai, aš jau kai kuriuos žmonės prisivijau nuo grupės, bet dar ten pagrindinė masė nuvažiavo į priekį. Todėl neužsibūnam čia su karvutėm, važiuojam toliau. Ką tik pravažiavau ženklą, liktais periferinių regėjimų pamačiau, kad į Kurtuvėnų regioninį parką įvažiavom. Tai mes ganėtinai toli jau nuo Lyduvėnų nuvažiavom apie 40 km. Vau, wow. Pažiūrėkite, koks fainas ramus miškas, tokias pat samanas, kelias taip nugrimzdė žemyn ir ten teko upelis, per kurį dabar važiuosiu, paskui greičiausiai įkalnė bus, nes čia taip ganėtinai ilgai jau leidžiamės, nežinau, greičiausiai vėliau bus labai ilgas pakilimas, reikia šiek tiek pataupyti jėgas, bet reikia ir grupę prisivyti. Na kągi, atvažiavome į sekantį pitstopą, pažiūrėkite, čia koks upeliukas ramus, teka, aš net nežinau. Koks čia upelis tose Kurtuvėnuose, o gal čia Dubysa prasideda. Reikės pažiūrėti žemėlapyje iš tikrųjų. Net nežinau, bet liktais esu jau čianais buvęs kažkada. Gal kaip pas buvau atvažiavęs dviračiu. O dabar mes čia apsisukam ir vėl minsime atgal, gal ne to pačiu keliu, bet atgal į Lyduvėnus, nes dabar yra kažkur pusė dviejų, o 6 valandą turime būti jau vietoje. O liko kažkur apie 55, gal 60 km. O čia tai vos atgaunu kvapą, tokie linksmieji kalneliai, štai pažiūrėkit, kaip atrodo ir va taip atvažiuojam dabar asfaltu, įsibėgėjų į kalną, nusileidžiu vėl bėgėjos į kalną, vėl leidžiamės, labai fainas kelias. Nori pasifilmuoti? Pažiūrėk čia į kamerą, pažiūrėk, kiek žiūrovų žiūri, visi 13, pažiūrėk. Matot, kokį šuniuką pasigavom, vešimės kartu dabar į Lyduvėnus. Yra ten šeimininkas jau, ne? Oi, užpolė mane šunis, turbūt ne čia kažkur įvažiavau, nežinau, čia išvažiavimą nematau. A, štai ten mažiau tai veikia. Kągi, vėl mums tenka bristi, pažiūrėkite. Nu, neatsisveikinau dar, bet oho, gilu labai. Gilu. Dar vienas dviratinkas, pažiūrėkite, bris. Ir aš jau paskui sekantis bris. Reikia įsidėmėti, pro kur brenda maršrutą, kad nepakliūti į duobę. Na kągi, brendu ir aš. Na kągi, aš jau perbridau. Čia pasirodo, seniau kažkada buvo tiltukas, matote, yra liekanos pasilikusios, dabar to tilto nėra. Reiškia, čia takas kažkoks senas eidavo seniau. Dabar matosi tik tais va tokių dviratininkų, entuziastų va pramintas takas. Na kągi, nebesulaukiu aš čia žmonių. Palaukiau 5 minutes, niekas neateina, tai teks man dabar užsinešti dviratį čia į viršų, kažkoks čia piliakalnis bus.
ir važiuoti toliau, nes dabar jau yra beveik 4 valandos, mums 6 valandą reikia būti Lyduvėnuose. Iki ten dar 30 km, neaišku, koks bus kelias. Reikės šiek tiek paskubėti, paminti greičiau. Jeigu bus šiek tiek geresnis žvirkelis, tai pavyks paminti greičiau. Bet jeigu bus tokie pat miško takai, kur užžėlė, užaugę daug posūkių, tai vidutinis greitis ten 10 km per valandą, tai tikrai nespėsim. Tik pasiruošiau eiti toliau ir sulaukiu aš tos žmonės. Dabar pažiūrėsim, kaip jie moka plaukti. Nebijokit, briskit, tik kitais iki jos mens čia. Jo. Pažiūrim dabar, kaip brenda žmonės. Va taip pat ir aš ėjau per šitą upelį. Labai atsargiai slidu ten pačioj pradžioj. Matote, kaip srovė neša žmogų. Jau žmonės šiek tiek pavargė. Todėl sunku priešintis srovei. Dar reikia dviratį nešti. Štai toks ekstrymas. Na štai jau dabar šiek tiek darosi neramu. Nuvažiavom apie 65 km, dar apie 30 km važiuoti, o pažiūrėkite, koks debesis ateina. Ir liktais pučia vėjas link mūsų. Mes link to debesies važiuojame. Aš labai tikiuosi, kad vėjas pasikeis ir pasuks tą debesį į priešingą pusę. Kitaip nežinau, reikės labai slėptis. Labiausiai pergyvenu dėl telefono. Pasuksiu, kad vėjas jums netrukdytų. Nes telefonas pas mane peršlampamas, tai reikės svarbiausia telefoną kažkur paslėpti. O štai, bičiuliai, ir Dubysa. Pažiūrėkite, kaip ten atrodo dangus. Čia jau toks debesėlis. Ir ten, kur mes myname, kokie debesis. Man tikrai baisu jau darosi, bet labai tikiuosi, kad taip šonu ir praeis. Bet jau pažiūrėkite, kaip medžiai linguoja. Vėjas kyla, mes dabar dar prieš vėją minsim. Na kągi, paskutinis sustojimas prie parduotuvės, dabar sustojame, bandysime slėptis nuo lietaus. Pažiūrėkite, ten dangus labai toli, tai kažin, ar išeis išlaukti viso lietaus, bet dar turime 2 valandas ir 20 km. Tai palengva galėsim minti, dar galėsim pasėdėti šiek tiek ilgiau, bet vis tiek lietaus gausime. Tai paėmiau maišiukus, į maišiukus sudėjau telefonus. Štai pažiūrėkite, kaip supakavau, štai toks maišelis. Jau telefonas tikrai apsaugotas, o kamerai paėmiau irgi ne per šlampą makeisą. Bet negalėsiu nieko garsai rašinėti, jeigu pavyks dar ką nors pafilmuosiu. Na kągi, štai ir kelionės pabaiga. Vėl grįžom prie kaimų bendruomenės namų Lyduvėnuose. Štai matote Lyduvėnų tiltą. Gal pabandysiu dar droną pakelti, nors dabar iš tikrųjų lyja. Jeigu nustos lyti, pakelsiu droną, pažiūrėsim, kaip iš viršaus atrodo Lyduvėnų tiltas. Šiek tiek jaučiuosi pavargęs, nes dar 3 km čia krepšinio aikšteliai prasukau ratais 3 km, kad lygiai 100 km būtų visa kelionė, nes 3 km pritrūko. Paskutinė atkarpa, 20 km buvo labai sunki tokia, labai daug nešėmės dviračius, stumėmės į kalną, įkalnės, tai ten, nežinau, 20% labai stačios įkalnės buvo. Bet paskui jau ant galo žvirkeliukų gerų ir nuo kalno, va čianais jau sugrįžom. Dar daug žmonių važiuoja, nes mes taip atsiplėšėm šiek tiek į priekį, tai 6 valandą čianais visi susirenka ir eisime ragauti kugelio.
Oi, po tokios kelionės, kaip kugelis sueis, dabar išeisiu į šviesą, kad jūs pamatytumėt, kaip jis atrodo. Pažiūrėkit. Jis dar su mėsa, turbūt su faršu, nes dar kažkoks buvo gabaliukas vegetariško. Dabar atsisėsim, kur nors čia lauke ir pavalgysim. Kągi, kas valgo, tiem skanaus, aš irgi einu užkandu ir važiuoju namo. Kągi, prikirtau kugelio, dabar važiuoju. Taip gera iš tikrųjų, jau jautėsi šiek tiek nuovargis, bet kugelis iš karto taip, aš, žinot, įsivaizduojat, vat, į keptuvę, kaip vandens lašelis, jeigu įkrenta ir taip iš karto išgaruoja, tai taip pat kugelis irgi susigėrė. Labai gera iš tikrųjų, dabar jau važiuoju namo. Norėčiau padėkoti visiems, kas dalyvavo šitam žygyje, kas jau mato šitą video, bendražygeiviams, ir ypatingai norėčiau padėkoti Vygantui, kad suorganizavo tokį žygį. Labai geras žygis buvo, labai patiko, ypatingai rapsai, tai čianais čia šių metų bus tikrai topas. Nerealu. Kas nėra bandęs paminti per rapsų lauką, susiraskite technines vėžes, kur pravažiavo kažkokia ūkio technika, ir važiuokite per tas vėžes, nesvarbu, kad tie rapsai šiek tiek tas vėžes uždengia. Žinokit, neapsakomas jausmas, kai tave iš abiejų pusių glosto rapsų vat šitie vat stiebai, ir tu gali tiesiog minti, tik stipriai laikykit vairą ir labai lengvai minasi. Nu, fantastika, tiesiog kelionė tai labai super buvo. Kągi, o mes susimatysime su jumis sekančiame video.